Sveiki, esu Lašas, vandens Lašas. Lietuvoje lankausi jau milijonus metų. Čia, kur dabar Lietuva, veržėsi ugnikalniai, plytėjo beribės jūros, siautėjo uraganai, užslinkdavo ir nutirpdavo ledynai. Niekas šiandien nebejoja, kad dabartinį mūsų krašto reljefą kūrė net keletą kartų į Lietuvą atslinkę ledynai. Bet kodėlgi Žemėje per paskutiniosius 2,5 milijono metų klimatas taip atšaldavo, kad poliuose buvęs ledo šarvas imdavo plėstis? Vieningo atsakymo į šį klausimą dar nėra. Geriausiai periodišką klimato kaitą aiškina astronominė plėdėjimų teorija. Mažiausiai Saulės šilumos praeityje Žemė gaudavo periodiškai kas 141 ir 21-25 tūkstančius metų. Tai laikotarpiai, kai Žemės orbita tapdavo elipsės formos, o Žemės ašies polinkis ir precesijos kampas vasaros metu buvo toks, kad vidutinės Žemės platumos būdavo toliausia nuo Saulės. Sniegas šaltomis vasaromis tuomet nespėdavo ištirpti ir vis kaupėsi. Sutankėjęs dėl savo svorio, sniegas pamažu virsdavo firno, taip vadinamas kietas suledėjęs sniegas, ir poliuose augo ledo šarvas. Veikiamas sunkio jėgos, ledas lietai pradėdavo slinkti nuolydžio kryptimi net 50 metrų per metus. Šiandien manoma, kad Žemė, neišimtis ir Lietuva, buvo apklota ledynų mažiausiai 6 kartus. Seniausia Kalvių ledynmetį keitė Vindžiūnų tarp ledynmetis, po Dzūkijos, Dainavos, Žemaitijos ir Medininkų ledynmečių buvo Turgelių, Butėnų, Vilkiškių, Merkinės tarp ledynmečiai. Paskutinis Nemuno vardu pavadintas ledynas iš Skandinavijos atslinko prieš maždaug 22-21 tūkstantį metų. Į Lietuvą jis išliaužė trimis plaštakomis. Kuršių plaštakas linko iš vakarų, Žiemgalių plaštaka per vidurio Lietuvą tiesiai į pietus, o iš šiaurės linkusi Sėlių plaštaka apklojo visą rytų Lietuvą ir nuslinko toliau į Baltarusiją. Paskutinysis ledynas nebuvo galingas ir neįveigęs ašmenos aukštumos kalvingubrių sustojo jų papėdėse. Slinkdamas per kristalinius Skandinavijos kalnus, ledynas atsiplėždavo didžiulius padebuvusių alienų luistus, savyje gurindamas, trindamas ir maldamas vilko tas atplaišas iki Lietuvos net 1500 kilometrų. Šio proceso liudytojai ledyno apzulinti ir nugludinti visiems mums žinomi rieduliai – puntukas. Barstyčio akmuo, šilalės kūlis, milžino akmuo ir daug kitų. Ištirpusių ledyno plaštakų vietose liko moreninių priesmėlių bei priemolių išklotos vidurio Lietuvos ir pajūrio lygumos. Ledyno tirpsmo vandenys įvairiais būdais rūšiavo ir skirstė ledyno gabenamą nuotrupinę medžiagą. Smulkus smėlis, aleuritas ir molis nusėdo pasitvenkusiuose prie ledyniuose ežeruose. Galingų ledynų tirpsmo vandenų srautų suneštų žvirgždo, gargždo bei įvairaus rupumo smėlio klodus randame paslėptus lygumose ir kalvose. Tuneliais ledyno padėtekėja vandenys iš žvirgždingo smėlio supylė ilgus vingiuotus pylimus vadinamus ozais. Ir dar daug įvairiausių reljefo formų paliko prieš 12,5 tūkstančio metų pasitraukęs iš Lietuvos Nemuno ledynas. Ledyno tirpsmo vandenų tėkmės davė pradžią Lietuvos upėms. Seniausios Lietuvoje yra Dzūkijos upės, nes būtent Dzūkija anksčiausiai išsivadavo iš ledyno šarvų. Pradėjusio intensyviai trauktis dabartinių Baltijos aukštumų link ledyno tirpsmo vandenys klojo smėlingąją pietryčių lygumą. Paviršiaus pažemėjimuose dabartinių Čepkelių, Dubos, Pelesos, Mataros ir kitų pelkių vietose telkšojo ežerai. Nuo tirpusio ledyno pakraščio į pietryčius plūdę vandenų srautai ilgainiui smėlingoje lygumoje ėmė graužti savo vagą ir plačių srautų tekėjo palei ledyno pakraštį į pietvakarius. Ši galinga ledyno laikų upė ir yra dabartinio Nemuno, Merkio, Vokės, Neries ir Žeimenos prosenė.
tik visiškai ištirpus ledynui Baltijos jūros duburyje, Nemunas pasuko savo vandenis tiesesniu keliu jūros link. Prasigraužė klonį per Baltijos aukštumas ir ėmė tekėti į šiaurę, o ties Kaunu pasuko į vakarus. Neris tarp Trakų ir Riešės pralaužusi kalvotą aukštumų ruožą, nutekėjo į šiaurės vakarus, pasigrėbusi su savim ir Vokę. Tik Merkys tebeteka senosios prie ledyninės upės klonių iki santakos su Nemunu. Dzūkijos nacionalinio parko pasididžiavimas per 30 upių ir upelių. Nemunas su Merkiu didžiausios. Grūda neteka, o kilpinėja plačius alpinių slėnių. Skroblus, nors ir trumpas, bet šaltiniuotas ir labai vandeningas. Įdomios ir viliojančios yra Apsingė ir Kempė. Straujagis suko net 4 malūnus. Įspūdingi kanjoninio tipo Povilnio ir Išruginio upeliai įtekantys į ūlą. Žemės gelmėse pradingsta Bukaverksnis. Paslaptingiausia upė Grobikė – ūla. Prieš 110 metų jį iš Lietuvos pasienių Baltarusijos tekančios Katros pagrobė Duba, o 1950-aisiais nusiviliojo Pelesą ir dar pagrėbė dalį pačios Katros. Nuo tada įvadinama ūla Pelesa.